Audioteka LT pristato Dailiaus Dargio audio knygą Kriminalinė agurkinių odisėja. Naujosios nusikaltelių kartos kronikos. Skaito Rimantas Bagdzevičius. Tai istorija apie tarptautinį narkotikų kelią ir jį nutiesusius iš sovietinę epochą menančių miegamųjų Kauno daugiabučių rajonų kilusius jaunus vyrus. Kauno gatvėmis važinėjusius neperšaunamais, nesusprogdinamais BMW su deguonies kameromis. Mėšlo lietuvaičiai pardavė daugiau kaip už 1,5 milijardo Jungtinių Amerikos valstijų dolerių. Jų įžūlumas ir ekstravagancija šokiravo ne tik visko mačiusius Lietuvos pareigūnus, bet ir garsiojo Kolumbijos narkobarono Pablo Escobaro sūnų Juana Pablo, pernai pavasarį viešėjusi Lietuvoje. Atrodo, kad agurkinių mafijos nebėra. Tačiau jų ideologinis vadas Kęstutis Liukaitis, pravardę Liukas, ir šiandien yra dabartinio Kauno mero kaimynas. Beveik 20 metus trukusios kriminalinės odisėjos metu agurkiniai užsiėmė narkotikų prekybą, automobilių vagystėmis, turėjo sukaupę įspūdingą ginklų arsenalą ir buvo pasiryžę dar platesnio masto kriminaliniai veiklai. Vis dėlto šiandien pagrindiniai grupuotės nariai laiką leidžia už grotų. Kiti arba pabėgo į užsienį, arba sutiko bendradarbiauti su teisėsauga. Knyga paremta tikrais faktais, šimtais valandų pokalbių su žiauriausio narko kartelio dalyviais, jų mokytojais, vaikystę menančiais draugais, įtakingiausiais šalies pareigūnais, kurie savo akimis negalėjo patikėti tokiais narkomafijos veiklos mastais, perkopusiais 1,5 milijardo Jungtinių Amerikos valstijų dolerių. Šiandien agurkinių, kaip organizuoto Kauno nusikaltelių susivienijimo, tarsi nėra. Grupuotę sudarė 30 narių, kurių dauguma užaugo sovietinių laikų Kauno mikrorajonuose – Dainavoje, Šilainiuose, Kalniečiuose, Eiguliuose. Tačiau agurkinių ideologinis įkvėpėjas ir neoficialus bosas buvo vienas iš pirmųjų laikinosios sostinės reketininkų Kęstutis Liukaitis, pravardę Liukas, dabartinio Kauno mero kaimynas. Artimą pažintį su agurkiniais buvo užmezgęs ir pasaulinio lygio bušido žvaigždė, neseniai mislingomis aplinkybėmis nužudytas Remigijus Morkevičius. Taip pat prie jų šlėjosi ir vienas turtingiausių miesto pogrindinių milijonierių Gintautas Cegelskis. Pagrindiniai 5 grupuotės nariai – Saulius Velečka, pravardė Agurkas, Norbertas Tučkus, Tadas Petrošius, bei broliai dvyniai Darius ir Audrius Petkauskai – jau 5 metus leidžia už grotų. Kiti pabėgė užsienį, o kai kurie iš jų sutiko bendradarbiauti su teisėsauga. Pastarieji ir laisvėje jaučia nerimą, bijodami sėbrų keršto, todėl kai kurie pateko į narkotikų ir alkoholio liūną. O vienas iš jų netgi užmezgė kontaktus su tarptautiniais narkotikų prekeiviais. Per beveik 20 metus trukusią kriminalinę odisėją įvairiose šalyse – Rusijoje, Ukrainoje, Ispanijoje, Jungtinėje karalystėje, Olandijoje, Brazilijoje ir kitur – agurkiniai užsiėmė narkotikų prekybą, automobilių vagystėmis, turėjo sukaupę įspūdingą ginklų arsenalą ir buvo pasiryžę dar platesnio masto kriminaliniai veiklai. Autoriui nemažai vertingos informacijos suteikė ne tik teisėjai saugus pareigūnai, pažymėti metų seklio titulais už agurkinių veiklos atskleidimą, bet ir patys šio nusikalstamo susivienimo atstovai. Autorius, siekdamas pateikti skaitytojams nuodugnesnį šios grupuotės sociologinį psichologinį portretą, apklausė jų mokytojus, vaikystę ir jaunystę menančius kaimynus, todėl ši knyga bus įdomi ir vertinga plačiai skaitytojų auditorijai, nes atskleidžia naujosios kartos Lietuvos kriminaliteto ištakas. Agurkiniai skandinavų garsenybės. Ir eiliniai skandinavų piliečiai
ir žurnalistai, ir netgi patys kriminalistai atsikvėpė, kai garsusis Agurkas pagaliau atsidūrė už grotų Lietuvoje. Visagalime 21-ojo amžiaus informacijos lobyne, suvedus internetinės paieškos sistemą Google, pavyko surasti šiuolaikinių Kauno grupuočių Agurkinių ir Kamuolinių. Tiesa, kai kuriuose kauniečių kriminalinės policijos operatyvininkų pažymose vadinamų ir aguoniniais, lyderių nuotraukas, iliustruojamas ir pagrindinėje Skandinavijos žiniasklaidoje. Didžiausia skaitytojo auditorija turinčiuose Danijos, Norvegijos, Švedijos internetiniuose portaluose lengvai galima aptikti straipsnius, kuriuose rašoma apie prieš kelerius metus Skandinavijos šalyse žiauriai siautėjusius lietuvius, rumunus, bulgarus ar kitų vis dar neretai probleminėmis laikomų rytų Europos šalių gangsterius. 2013 m. balandžio 1-ąją, tai yra praėjus daugiau kaip 2 mėnesiams nuo tos dienos, kai Saulius Velečka, žinomas Agurko pravardę, ir keli jo artimiausi patikėtiniai pateko už grotų Lukiškėse, populiarus itin skaitomas Danijos naujienų portalas Extra Bladet paskelbė straipsnį pavadinimu Rytų Europos nusikalteliai sprogdina Daniją. Prie šios publikacijos buvo pridėta Velečkos, vilkinčio puošiniu paltu ir rankoje teismui skirtą dokumentą laikančio fotografiją. Šios straipsnio autoriai iš Danijos prašnekino netgi tuometinį Kauno apygardos prokuratūros, organizuotų nusikaltimų ir korupcijos tyrimo skyriaus vyriausiai prokurorą Tomą Staniulį. Jis danų žurnalistams tiesiai šviesiai pareiškė, kad Kauno agurkinių ir kamuolinių tinklai pasižymėja ypatingų žiaurumų. Šie tinklai dideli ir gerai organizuoti, ir mes žinome, kad jie veikia už Lietuvos ribų, ypač Skandinavijoje, kurie vykdo skirtingus nusikaltimus. Pavyzdžiui, vieni iš šioms grupuotėms priskiriamų asmenų specializuojasi automobilių vagystėmis, kiti užsiima narkotikų ir žmonių prekybą. Lietuvos gangsterių istorijos buvo tęsiamos ir toliau. Štai Danijos naujienų portalas Extra Bladet 2013 m. birželio 28 d. paskelbtame straipsnyje Lietuvos gangsterių karaliai siunčia savo karius į Daniją, gangsteriai vykdantis šaltakraujiškus įsibrovimus Danijos gyventojų privačiose valdose. Danijos žurnalistai skelbė. Tarp tokių grupuočių beneriškiausios yra dvi nusikaltelių grupės – kamuoliniai ir agurkiniai, kurios yra iš Kauno. Tarp daugybės nusikaltimų jos organizuoja vagystes ir įsilaužimus į Danijos piliečių nuosavas valdas. Ši nusikalstama sistema veikia taip, kad gaujų lyderiai sėdi gimtajame Kaune ir pasitelkę savo žmones, visus nusikalstamus procesus gali kontroliuoti per atstumą. Jie reguliariai siunčia savo narius veikti į Daniją, Norvegiją ir Vokietiją, kur šie asmenys padaro nusikaltimus, o galiausiai su pagrobtu laimikiu sugrįžta į namus. Šiame straipsnėje danų žurnalistai ypač išskyrė agurkinių tinklą, vadovaujama Velečkos, ir jų varžovus kamuolinius su Giedriumi Janoniu priešakyje. Be to straipsnio titulinė nuotrauka šį kartą puošė Janonio fotografiją, darytą lietuvių reporterių ankstesniais metais, kai jis atėjo į vieną iš posėdžių, surengtų Kauno apygardos teisme. Be to jie yra labai žiaurūs. Tai du labai gerai organizuoti nusikalstami tinklai. Taip šios straipsnio autoriams yra sakęs jau anksčiau paminėtas kaunietis, prokuroras Staniulis. Jie suformuoti klasikinės piramidės su lyderių viršuje principu. Na, o po jais sėdi kai kurie brigados generolai, dar žemiau pėstininkai, kurie siunčiami nusikalsti. Kalbant apie jėgų susitelkimą, pasak vietos žurnalistų ir policijos šaltinių, Velečka ir jo agurkinių tinklas šiandien didžiausias ir galingiausias Kaune. Saulius uždirbo nemažas pinigų sumas iš įsilaužimų ir vagysčių organizavimo Danijoje bei visoje Skandinavijoje, taip skelbiama minėtame danų straipsnyje. Be to agurkinių garsenybę danai aprašė kaip asmenį, kuris yra neblogai žinomas dėl savo gebėjimų efektyviai išnaudoti atviras Europos Sąjungos sienas,
jo žmonių rankomis Skandinavijos šalyse nugvelbtos prekės ir kiti vertingesni daiktai vėliau nusėda Vokietijoje ir Lietuvoje. Nors šių metų sausį Lietuvos policija pasistengė, kad Velečka laikinai iškristų į žaidimo, nes jis buvo suimtas ir dabar laukia teismo. Tačiau kamuolinių gaujos lyderis Janonis vis dar yra reikšmingas ir dabar bando nusirėžti gerokai didesnę grobio dalį iš Danijos ir Skandinavijos nusikalstamose rinkose veikiančių asmenų, tuomet rašė danų žurnalistai. 2015 m. birželio 4 dieną Norvegijos naujienų portalas Dagbladet publikavo didelės apimties publikaciją pavadinimu Mafijos grupių vyrų grėsmė Norvegijai. Norvegijos taktinių tyrimų grupės vadovas Eivindas Borgas straipsnio autoriui pareiškė, kad šioje šalyje iš 23 aktyviausiai veikiančių nusikalstamų susivienijimų didžiausią dalį sudaro lietuviai. Norvegų žurnalistai, apžvelgdami agurkinių grupuotę, rėmėsi ir kelių Lietuvoje dirbančių žiniasklaidos atstovų publikuotais straipsniais. Patys norvegai paskaičiavo, kad agurkinius galėjo vienyti per 200 narių. Ši grupė susijusi su narkotikais, alkoholio ir tabako kontrabanda, vagystėmis, apiplėšimais, turto prievartavimais, sukčiavimais, prostitucija, padirbtų pinigų ir dokumentų realizavimu. Pats grupuotės vadeiva Saulius Velečka arba Agurkas kartu su kitais 13 asmenų šiuo metu laukia teismo už grotų. Neaišku, kodėl jis pramintas Agurku ir kokiomis aplinkybėmis atsirado šis pseudonimas. Spėliojo norvegų žiniasklaidos atstovai. Straipsnėje šnekintas norvegų teisėsaugininkas Borgas apie lietuvius atsiliepė neigiamai. Nepaisant to, kad ši šalis turi tik 3 milijonus gyventojų, tačiau jos atstovai sudaro vieną iš didžiausių užsienio asmenų grupę visos Norvegijos kalėjimuose. Lietuvius lenkia nusikaltėliai iš Lenkijos, kuri turi daugiau kaip 38 milijonus gyventojų. Tai tik kelios citatos bei susimastyti privertusios viešai paskleistos mintys iš internete iki šioliai lengvai vis dar aptinkamų Skandinavijos žiniasklaidos naujienų portalų bei spaudos leidinių, paskelbusių rašinius apie Kauno agurkinius ir kamuolinius bei jų vykdomą nusikalstamą veiklą visoje Europoje. Lietuviškieji narkos bičai. Senieji daktarai sukūrė sėkmingą nusikalstamą sistemą, bet agurkiniai pastatė rimtą kriminalinę imperiją. Legendiniai Henriko daktaro vyrai savo veiklos mastais, specializacija bei geografinė padėtimi, palyginti su dabartiniu laiku bachūrais iš agurkinių grupuotės, galima sakyti, rūkė prasčiausios prabos tabaką. Taip apie garsiausių Kauno Vilijampolės nusikaltelių įpėdinių veiklos mastą šios knygos autorių kalbėjo buvę ir esami Lietuvos kriminalinės policijos veteranai. Septintosios knygos pasakojimas atskleidžia šiurpiausios pogrindyje veikusios Kauno kriminalinės grupuotės narių bei aukų intriguojančias gyvenimo peripetijas pirmaisiais nepriklausomybės metais bei komplikuotus jų likimus šių dienų Lietuvoje. Šios narkokronikos siužetas pagrįstas autentiškais įvykiais. Jame nėra ne vieno išgalvoto personažo ar situacijos, o minimos tikros veikėjų pavardės ir pravardės. Persikelkime į praeitį ir prisiminkime svarbiausius lietuviškos narkos istorijos faktus. Pasakojama, kad pirmasis amfetamino fabrikas šalia Kauno esančiuose soduose buvo įrengtas 1993 metais. Tuo laiku žymiausias visų laikų narkomafijos bosas numeris vienas, kolumbietis Pablas Escobaras, skaičiavo savo paskutinius nusikalstamos veiklos bei gyvenimo metus. Kaip žinia, netrukus jis buvo nukautas ant vienos Kolumbijos karteliams priklausančios slėptuvės stogų specialiųjų teisėsaugos padalinių. Dar prieš šį įvykį tuo laiku dažnai Lenkijoje gyvendavę garsus Kauno gangsteriai, iki šiol be žinios nuo 1993 metų rugpjūčio pabaigos dingęs, tačiau oficialiai teigiama, jog daktarų bosų nužudytas Vladimiras Seneckis
pravardę turistas, ir tokio paties likimo Rimanto Ganusausko Mongolo, bei jo iki šiol Kaune gyvendančio brolio Deivio Gano, buvusio Ganusausko Mongoliuko pusbrolis Ričardas Ganusauskas arba Ganuse, pradėjo tiekti Lenkijos rinkai pagrindinę amfetamino gamybos žaliavą – pirmos kategorijos narkotinių ar psichotropinių medžiagų pirmtaką arba benzilmetilketoną. Benzilmetilketonas buvo perkamas statinėmis ir iš Leningrado, dabartinio Sankt Peterburgo, gabenamas į Lenkiją, o ten gaminami kvaišalai. Po to jau pagamintas amfetaminas atkeliaudavo į Lietuvą ir Rusiją. Iš Afganistano į Rusiją ir per kaimyninės valstybės nesustojamų srautų eina vadinamasis šilkinis hašišo kelias. Naujausios pasaulinės tendencijos teigia, kad vakarų šalių pasaulyje pastaraisiais metais kur kas labiau nei hašišas, heroinas, ekstazis ar kokainas, suklestėjo sintetiniai narkotikai, vadinamieji metamfetaminai arba kristalai. Jie kone užtvindė pasaulinę narkotikų rinką iš Meksikos, kurioje pogrindinį narkotikų verslą nuo 1989 metų iki pat 2017 pradžios valdė, o vėliau vietos teisėsaugininkų Jungtinėms Amerikos valstijoms buvo išduotas Juanas Archivaldas Guzmanas, tarptautiniuose narkomafijos sluoksniuose garsėjęs El Čapo arba Neužaugos pravardėmis. Prieš Amerikos teismą už sunkius nusikaltimus, tarp jų už masinės užsakytas žmogžudystes bei aišku milžinišką pasaulinę narkotikų kontrabandą, meksikietis El Čapo stos 2018 metų balandį. Nors Lietuva ir mūsų piliečiai, dalyvaujantys tarptautinėme narkomafijos verslo žemėlapyje, atrodo pakankamai kukliai bei santūriai, tačiau vis dar išlieka kaip pasaulinio narkotikų tinklo transportavimo punktas bei aktyviai judantys juodojo verslo atstovai. Partizanai iš Partizanų gatvės. Pagrindinis šios dokumentinės narkokronikos veikėjas, Partizanų gatvės senbuvis Velečka Agurkas, nėra vienintelė Kauno Dainavos rajono garsenybė. Kadaise Partizanų gatvėje gyveno vienas garsiausių lietuviško kino bei teatro aktorių Algimantas Masiulis, legendinės Žalgirio kartos krepšininkai Sergejus Jovaiša ir Mindaugas Arlauskas, bei ne vienas praeityje garsus dėstytojas, istorikas. Kiekvienas Kauno kvartalas turi Lietuvos kriminalistikos istorijoje ypač ryškiai pasižymėjusių ir liūdnai gyvenimą užbaigusių asmenybių. Ankstesniais metais, 1990-2003 metais, kai Kauno banditams vadovavo šiandien iki gyvos galvos nuteistas Henrikas Daktaras ir kiti nusikaltelių pasaulio šulai, ypač dažnai tamsiųjų paraščių kontekste skambėjo Vilijampolė. Žaliakalnyje anuomet karaliavo 2001 metais, lapkričio 24-osios vakarą, nežinomo snaiperio šūvio patiestas Remigijus Daškevičius arba Daškė. Reketo pionieriumi tituluotas 2009 metais per buitinį konfliktą seno bičiulio nušautas Algirdas Žemaitis, pravardę Kukas, bei kiti daškiniams, panteriniams ar kitoms to meto sportininkų gaujoms priskirti vyrai. Netgi pats Velečka Agurkas praeityje buvo priskiriamas Žaliakalnio nusikalstamoms grupuotėms. Šančių bosu buvo laikomas dabar iš viešumos tyliai pasitraukęs Vitalijus Kostiučenka, pravardę Kaulas. Lyderiavo ir drastiškais apiplėšimais garsėjusios sportininkų bataliono grupuotės nariai. Senamiesčio savotiška legenda buvo tapę dar 1996 metais be žinios dingęs Jonas Negrockas arba Negras, reketo bylose minėtas Vidmantas Trinskis arba Trintukas, bei vėlesniais metais Agurkinių byloje minėtas Saulius Pilipavičius, garsėjęs Gražuolio ir Ūso pravardėmis.
Centre kiečiausi vyrai buvo tie, kurie bendravo su Viktoru Chramcovu Gandru, Artūru Stradalovu, Romualdu Lošiu bei kitais įvairiausio plauko turto prievartautojais, smurtinių nusikaltimų dalyviais, automobilių vagysčių, prekybos narkotikais, finansinių machinacijų bylose pagarsėjusiais veikėjais. Paminėtuose Kauno kvartaluose gyveno ir mano ankstesnėse knygose Tikroji daktarų istorija, Kruvinasis mafijos maršrutas ar Mafijos kronikos plačiai aprašyti veikėjai. Naujųjų laikų Kauno grupuočių nariai yra kilę iš dviejų mikrorajonų – Dainavos ir Šilainių, dar vadinamų raudonaisiais Kauno pakraščiais. Tipiški sovietiniai mikrorajonai. Mokslininkai, psichologai, sociologai, pedagogai bei kiti jaunimo nusikalstamumo apraiškas stebėję specialistai anuomet prognozavo, kad ateityje šiuose mikrorajonuose susiformuos savotiškos uždelsto veikimo bombos. Jaunuoliai, kurie bus pasiryžę bet kokiems veiksmams. Vėliau kai kurie kauniečiai viešai pripažino, jog dar paauglystėje buvo tiesiog užburti Henriko daktaro fenomeno bei jo demonstruojamos jėgos. Pabėgėliai iš raudonųjų Kauno pakraščių – tai tie jaunuoliai, kurie bet kokią kainą, nuo seno, norėjo išsiveržti iš Kauno mikrorajonų pilkumos. Jie nenorėjo gyventi sovietinių standartinių namų aplinkoje. Juos nuo paauglystės erzino girtuoklių ir praeityje zonose sėdėjusių asmenų kaiminystė, kur iš plačiai pravertų langų sklisdavo pigaus rusiško popso ritmai, vyrų daužomų bei pagalbos besišaukiančių moterų aimanos ir mažamečių vaikų garsus verksmai. Nuolatinė pilka masė ir betvarkė kiemuose arba gaminamo maisto aitrus kvapas daugiabučių laiptinėse. Taigi nemažai jaunuolių siekė bet kokiomis išgalėmis pasitraukti iš tos aplinkos, kuri net Lietuvai atgavus nepriklausomybę beveik nepasikeitė. Atsivėrus sienoms, Europoje jie pradėjo savo didžiasias gyvenimo gastroles. Būtent šie du rajonai suformavo naująją, ypač grėsmingą Kauno nusikaltelių kartą, kuri gerokai pralenkė patį daktarą ir jo pasenusius sėbrus. Šių rajonų gangsteriai nutarė atstovauti naujajai, šiuolaikiškai mąstančių bei veikiančių Kauno nusikalstamo pasaulio veikėjų kartai. Akivaizdu, kad iš čia nusidriekė ir pačių tamsiausių nusikaltimų pėdsakai į vakarų Europą, į turtingiausias ir ilgus metus saugiausiomis laikytas Skandinavijos šalis. Agurko vaikystės takais. Kadangi Sauliaus Velečkos arba Agurko vardas nekarta plačiai skambėjo ir buvo dažnai linksniuojamas visoje Europoje, nutariau apvaikščioti Kaune esančias vietas, vienai par kitaip susijusią su jo vaikyste, paauglyste, ankstyvuoju gyvenimo laikotarpiu, kuris suformavo psichologinį šio asmens portretą. Apklausus nemažai Kauno kriminalinės policijos veteranų, paaiškėjo, kad viena įdomiausių biografijų vyrai iš pastarąjį dešimtmetį Lietuvą visoje Europoje savaip garsinusių agurkinių ir kamolinių nusikalstamų gaujų yra kilę iš Partizanų gatvės. Ilgus dešimtmečius šios gatvės senuose, varganai atrodančiuose daugiabučiuose praleidę kauniečiai pasakojo, kad gyvenimas čia net audringais Kauno gangsterių siautėjimo laikais buvo pakankamai ramus, o kai galutinai banditai iššaudė vieni kitus ar paslėpė pakaunės miškeliuose, Partizanų gatvė tapo dar tikesnė. Bene didžiausia atgarsį sukėlęs nusikaltimas vietinius gyventojus šokiravo prieš du dešimtmečius, kai visai netoli Velečkos vaikystės namo 97 spalio 30 dienos popietę buvo nušautas 30-metis Gintautas Bakanauskas, geriau žinomas Bakano pravardę. Šis nužudymas patenka į tamsiausių bei galutinai neišaiškintų nusikaltimų
Kauną sukrėtusių 1990-2000 metais bylų serija. Į tvirto sudėjimo vyriškį buvo iššauti keli šūviai, kai šis išėjo iš sugyventinės Auksės Ibenskienės, Kauno pedofilijos istorijoje išgarsėjusio Drąsiaus Kedžio pusėserės buto ir artinosi prie savo automobilio Mercedes-Benz 560E. Pasakojama, kad gelbėdamasis nuo užpoliko šūvių, Bakanas dar bandė pabėgti, tačiau galiausiai suklupo prie paparčio parduotuvės kampo. Kraujo klane gulinti Bakaną rado praeiviai. Pasak įvykį mačiusių partizanų gatvės senbuvių, į Bakaną šovė tamsaus gymio juodų lietpalčių vilkintis vyras. Pareigūnai suskaičiavo, kad į Bakaną žudikas paleido ne mažiau kaip 8 kulkas. Paskutinis šūvis buvo kontrolinis – į galvą. Nepaisant to, kad praeityje Bakanas buvo 2 teistas, Sovietų Sąjungoje pagarsėjo kaip profesionalus boksininkas. 1985 metų Sovietinės Lietuvos 9-osios Spartakiados suaugusiųjų bokso čempionas ir Sovietų Sąjungos kariuomenės dalinyje tarnavęs Bakanauskas buvo laikomas rimtu veikėju ne tik tarp Žaliakalnio banditų, bet ir tarp verslo pasaulio žmonių. Prieš mirtį Bakanas užtikrino apsaugą ir prieštaringos reputacijos verslininkui Saturnui Dubininkui, pravardę Satas, taip pat artimai bendravo su Daškevičiumi. Už piktybinį chuliganizmą ir neteisėto ginklo bei sprogmenų laikymą, kadaise teisto Bakano brolį Darių 1994 naujametę naktį peiliu tiesiai į širdį konflikto metu nudūrė ilgus metus teisės saugos ieškotas, tačiau prieš kelerius metus Rusijoje sulaikytas garsus Lietuvos samdomas žudikas Romas Zamolskis. Nužudytųjų brolių kapus Senavos kapinėse puošia kuklus juodo granito paminklai. Kadaise su Liuku, Kestučiu Liukaičiu, susipažinome būtent per Bakaną. Jis buvo labai geras žmogus. Taip, jis nušautas prie mano vaikystės namų Partizanų gatvėje. Jo gyvenimo moteris buvo iš mūsų rajono. Pamenu, kažkaip susibendravome ir vėliau palaikėme draugiškus ryšius. Kartais apsilankydavo pas Bakaną ir Liukas, su kuriuo vėliau pradėjome kitus reikalus. Prisimindamas Bakano istoriją, per vieną iš pašnekesių Šiaulių tardymo izoliatoriuje yra minėjęs Velečka. Pastaruoju metu netoli Kauno automobilių turgaus esančioje Partizanų gatvėje yra įsteigta nemažai automobilių plovyklų, sovietinių laikų garažai paversti kukliais automobilių servisais, kurių kilmė kelia pačių įvairiausių minčių. Tarp čia apsilankančių asmenų galima sutikti įvairiausio plauko veikėjų. Dabar bute, kur 1971 metų gruodžio 25 dieną gimė ir augo Velečka, tebe gyvena jo motina. Gimiau 1971 gruodį. Tėvai Partizanų gatvėje tą patį mėnesį buvo gavę butą. Pamenu, namo kaimynai sakydavo, kad šiame name esu pirmasis gyventojas. Prisimindamas praeitį, giliai atsiduso Velečka. Pasikalbėjau su keletu Partizanų gatvės 90-ojo namo gyventojų, tačiau jie Velečkos neprisiminė. Šiandien daug kaimynų išsikraustė, emigravė iš Lietuvos į Norvegiją ar Angliją, arba mirė. Tik atsitiktinai Partizanų gatvėje užkalbintas garbaus amžiaus vyriškis pasakė: Agurko motina? Gyva, puikiai laikosi, gyvena tame pačiame bute. Taigi, vieno iš garsiausių visų laikų ne tik Lietuvos, bet ir Europos gangsterio vaikystė, bei dalis jaunystės, prabėgo Kauno Dainavos rajone. Dainavos kaimo praeitis ir dabartis. Dabar sovietinius laikus primenančiuose daugiabučiuose būstus dažniausiai perka tik kuklesnės pajamas turinčios jaunos kauniečių šeimos arba iš mažesnių šalies miestų į Kauną atvykę studijuoti bei laimės ieškoti provincijos jaunuoliai.
Dabartinėmis nekilnojamojo turto rinkos kainomis pardavinėjami butai Partizanų gatvėje, kukliai gyvenantiems ir kantriai taupantiems rajonų ūkininkams netrodo pernelyg drastiški ir neįkandami, tad jie mielai savo vaikus įkurdina šiame Kauno miegamųjų namų rajone. Dainavoje statomuose daugiabučiuose daugiausia buvo įrengiami dviejų kambarių butai, nes tuo metu buvo didžiausias jų poreikis. Daugiabučiai iškildavo beveik tuščioje vietoje, todėl jų statybos vyko itin sparčiai. Per metus vidutiniškai buvo pastatoma po 3000 butų. Sparčios daugiabučių namų statybos Dainavoje baigėsi 20 amžiaus 8 dešimtmečio viduryje. Tuomet pagrindinės daugiabučių statybos Kaune buvo pradėtos Kalniečiuose. Būtent Dainavoje iškilo visa grupė garsiausių tuo metu parduotuvių ir prekybos centrų – Pasimatymas, Papartis, Berželis, Saulėtekis ir kiti. Legendinis teatro ir kino aktorius Algimantas Masiulis iki pat savo mirties 2008 metais gyveno Partizanų gatvės 166 name. Taip jau susiklosti, kad man teko galimybė vieną 2008 pavasario dieną apsilankyti 77 metų aktoriaus bute ir parengti vieną iš paskutiniųjų Masiulio interviu, kuris buvo publikuotas pramoginėme, dėja, šiandien jau neleidžiamame savaitinėme žurnale. Jaunystėje skaitydama savo pamėgtų aktorių ir režisierių biografines knygas, neretai patirdavau tam tikrą informacijos alkį. Pastebėjau, kad jie nerašo apie tai, kuo mes aktoriai iš tikrųjų gyvename. O juk aktoriai gyvena labai sunku, įtemptą, beveik vienuolių gyvenimą. Retas žmogus susimasto apie tai, kad aktorius turi peržengti tą negatyvos lengstį, kada jam reikia vaidinti pjesėje pas režisierių ir kompozitorių, kurių jis nevertina. Bet pagal vidinę teatro regulą privalo tai daryti, nes kitaip jį gali išmesti iš teatro. Aktorius nuolatos dirba, juk yra toks posakis – menininkas niekada neturi atostogų. Aš, pavyzdžiui, kinui esu pardavęs visas savo vasaras ir savo sąskaitoje jau turiu 104 filmus. Net ir tą laisvą savaitę meškeriuojant prie ežero, man galvoje nuolat sukdavosi mintys apie darbus. Neužbaigiau kažko repetuoti, ar kodėl man nesiseka ta ir kita scena. O po tokių apmąstymų nė nepastebėdavau, kad jau žuvis seniai nutraukusi mano meškerę. Taip savo namuose, Partizanų gatvėje, yra pasakojęs Masiulis. Kas siejo legendinį Lietuvos aktorių ir kriminaliniuose sluoksniuose plačiai pripažintą Velečką? Istorija kol kas nutyli. What the fuck is Kaunas and Šilainiai? Kai 2015 metų gegužę į Lietuvą filmuoti reportažo apie lietuvių mašinvagių pogrindinę veiklą Skandinavijos šalyse – Norvegijoje, Švedijoje ir Danijoje – atvyko su iš ankstiniu prašymu palydėti po mūsų šalį norvegų televizijos laidos Insider žurnalistas Steinas Mortenas Lyras ir operatorius Knutas Vestadas, netikėtai iš jų lūpų išgirdau Agurko pravardę. Per kelias apsilankimo dienas Lietuvoje abu norvegai pasakojo girdėję nemažai istorijų apie agurką ir kitus agurkinius, kurie savo klestėjimo metais buvo kone užvaldę visą Skandinavijoje klestėjusi pogrindinį gangsterių pasaulį. Bet kur kas labiau mane stebino prašymas, kad kaip įmanoma greičiau juos palydėčiau į vieną iš raudonųjų miesto pakraščių – Šilainių rajoną. Kelias dienas po Vilniaus, Kauno ir Marijampolės automobilių turgavietės laužynus garažus pravažiavę ir nemažai vertingos medžiagos su gyvais pašnekovų komentarais savo televizijos reportažui surinkę norvegai, pasakojo daug žinantys apie kauniečių agurkinių svarbų vaidmenį, anksčiau organizavus automobilių vagystę Skandinavijoje ir nugvelbtas transporto priemonės realizavus Lietuvoje. Tačiau paprašyti pateikti konkretesnių faktų ir detalių šią temą, norvegai negalėjo to padaryti,
atsakydami, kad tokios informacijos negalėjo suteikti netgi lietuvių nusikaltelių gaujas Skandinavijos šalyse, atidžiai stebintys policijos darbuotojai. Įdomu tai, kad paskutinį vakarą besilankydami Lietuvoje, norvegai paprašė manęs paaiškinti, kur jie galėtų surasti Kaune esančius Šilainius. Tą vakarą Šilainiuose jie panoro pasilikti vieni ir mandagiai paprašė juos palikti darbuoti savarankiškai. Taip jie elgėsi ne šiaip sau, nes ko gero tikėjosi užfiksuoti ypač unikalių kadrų savo ruošiamam reportažui apie kriminalinę Lietuvą. Šį kauniečių mikrorajoną jie pravažiavo skersai ir išilgai. Kaip vėliau norvegai pasakojo, jie tikėjosi šiame Kauno mikrorajone surasti ir amžinti gatvėse narkotikais prekiaujančius ir ginklais besišvaistančius jaunuolius. Galbūt netikėjusi aptikti tenai veikiančius prostitučių lizdus. Deja, tokios medžiagos savo reportažų jiems nepavyko nufilmuoti, nes tą šiltą vakarą Šilainių kiemuose buvo pakankamai tylu ir ramu. Ir nesimatė ne vieno norvegų reportažui į temą tinkančio gangsterio ar bent kiek jiems prilygstančio asmens. Kodėl kolegom žurnalistams iš Norvegijos taip įstrigo Šilainiai? Atsakydami į šį klausimą mano naujai pažįstami, parodė net 12 metų senumo straipsnį, publikuotą viename Norvegijos leidinyje. Tame straipsnyje norvegų žurnalistas buvo plačiai aprašęs, kad bene daugiausia jaunosios kartos ilgapirščių į Norvegiją vokti ir apiplėšinėti vietinių gyventojų, kai kada panaudojus ir agresyvų fizinį smurtą, atimant per ilgus metus sukauptus turtus, atvyksta būtent iš šio Kauno daugiabučių kvartalo. Išgirdęs tokį pasakojimą ir norvegų televizijos žurnalistų lūkesčius, kaip mat susidariau įspūdį, kad norvegam Šilainiai pasirodė toks pat baubas, kaip Holivudo mafijos filmuose liūdnai pagarsėjęs Niujorko Bruklino rajonas, kuriame knibždėte knibžda juodaodžių nusikaltelių grupės. Ar netgi kaip italų mafijos klano veikėjų gyvenimo purvo užvaldytas, gyvenamasis skurdžių daugiabučių rajonas, pavaizduotas kultinėme ir daugelio lietuvių jau pamėgtame 3 sezonų televizijos seriale Gomora. Beje, pirmasis serialo sezonas 2014 metais televizijos ir kino kritikos sluoksniuose buvo pripažintas kaip geriausias Europoje susuktas televizijos serialas. Jo idėjos autorius – garsusis italų mafijos ekspertas, žurnalistas, rašytojas bei kelių bestseleriais tapusių knygų autorius Robertas Savianas. Ir tai tik keli fragmentai iš užsienio žiniasklaidoje pasirodžiusių straipsnių ir pasakojimų, kur minimas kaunietis Velečka bei agurkinių gaujos pavadinimas. Agurko pravardė plačiai skambėjo ne tik Kaune ar visoje Lietuvoje, bet ir Europoje. Vos tik Kauno agurkiniai pateko už grotų, tuometinis Europolo, Europos policijos agentūros atstovas Robertas Čerepinko, vadovybės vardu dėkojo Lietuvos kriminalinės policijos biurui ir generalinės prokuratūros atstovams už glaudų bendradarbiavimą ir sėkmingą ikiteisminį tyrimą, kuris buvo žinomas plačiai ne tik Lietuvoje, tačiau ir kitose ES valstybėse, dėl ko Europolas šio tyrimo koordinavimui skyrė ypatingą dėmesį. Oficialaus susitikimo su Lietuvos teisėsaugininkais, daug prisidėjusiais prie agurkinių gaujos sužlugdymo metu, Europolo atstovas nuo vadovybės įteikė padėkos raštą kriminalinės policijos biurui už neįkainojamas pastangas ir profesionalų bendradarbiavimą, likviduojant pavojingą nusikalstamą susivienimą. Taip pat Europolo atstovas įteikė asmeninius padėkos raštus kai kuriems šios specialios teisėsaugininkų grupės pareigūnams ir prokurorams, atsakingiems už agurkinių bylos nusikaltimų išaiškinimą. Kai kurie buvę ir dabartiniai Europolo darbuotojai iš Lietuvos per privačius pašnekesius sostinės kavinėse bei restoranuose yra minėję, kad agurkas buvo pakankamai plačiai žinomas europiniu mastu.
Pamenu, maždaug prieš 6 ar 7 metus sutikau seną bičiulį teisėsaugininką iš Norvegijos. Ir jis pakankamai sunerimusiu veidu tada manęs paklausė. Tell me, what the fuck is Kaunas? Pasakyk man, kas per velnes yra tas Kaunas? Per pokalbį prie kavos yra minėjęs Dangis Kriščiūnas, anksčiau ne vienerius metus buvęs Lietuvos policijos atašė Europolė. Paaiškinau, kad tai antrasis pagal dydį miestas Lietuvoje. Tada norvegas prasitarė, kad vien tik jo prižiūrimoje rajono dalyje 95% nusikaltimų įvykdo jauni vyrai iš Šilainių. Ir beveik visi to paties daugiabučio namo gyventojai. Teisėsaugininkas apstulbo, kai sužinojo nedidelius Lietuvos mastelius. Matis tikėjosi, kad Kaunas savo dydžiu prilygsta Amerikos didmiesčiui Čikagai ir sunkiai galėjo patikėti, kad šis miestas nėra toks didelis ir gyventojų palyginti nedaug. Taip pat užsienio šalių teisėsaugininkų kabinetuose skamba Panevėžys ir Tauragė. Kartą vienas užsienio kolega, nuvykęs paanalizuoti Tauragės miesto kultūros fenomeno, sugrįžo ne ką mažiau apstulbęs, jog nedidelio provincijos miestelio gyventojai siaubia net 3 valstybių didmiesčius. Rajonas išdygo paskubomis. Įdomus sutapimas. Kauno Šilainiuose besibaigiant 2015 ir 2016 metams įvykdytos pačios garsiausios ir didžiausią rezonansą turėjusios užsakytos žmogžudystės. Kaip žinia, iki šiol nežinomų šaulių buvo nušauti vienai par kitaip su agurkiniai susieti jauni kauniečiai – Deimantas Bugavičius, geriau žinomas kaip Deima, bei tarptautinėme Bushido pasaulyje sužibėjęs ir ne vieną rimtą titulą ringę iškovojęs Remigijus Morkevičius arba Morka. Neką mažiau intriguoja ir tai, kad vartant agurkinių bylą...